Svarbiausia buvo šalta kraujiškumas. Tikrai buvo daug įdėta darbo prieš sezoną ir komanda tikrai daug įdėjo darbo prieš sezoną, kad atrodytume taip, kaip šiandien atrodėme. Ir tikrai buvo nelabai patrauklės akiai rungtynės, bet buvo daug kovos. Ir manau, buvo dėsninga pabaigti šias rungtynės 11 metrų baudiniais. O tavo įvartis pirmasis šiose rungtynėse tikrai pakėlė žiūrovus iš tribūnų. Kas priverčia tave sureaguoti tam tikrose situacijose ir priimti labai įdomius sprendimus, tarp kurių ir parodytas kūrybingumas išpildant pirmą įvartį? Tai tikrai tokių kūrybinių sprendimų išmokau iš daugelio trenerių, jau ne vieno turėjęs, kuris yra interesuotas mane išmokyti nestandartinių sprendimų. Ir tikrai įvartis buvo net pats pradžiai, nesupratau, kaip jį įmušiau, bet pamačiau, kad kamuolys tinkle ir tiesiog bėgau džiaugtis. Papasakok, kokios emocijos tave užplūsta su elitinės jaunių lygos restartu, galimybė atnaujinti kovas ir siekti apginti čempionų titulą? Tai tikrai laukiau sezoną, pagaliau galima sugrįžti į aikštelę, manau visi norime žaisti futbolą ir tai yra svarbiausia jaunimui. Koks būtų tavo pranešimas komandos sirgaliams ir visiems, kurie stebi ir domisi Samsung Galaxy Watch elitinė jaunių lyga? Tai mūsų tikslas yra laimėti elitinę lygą ir mes tikrai jas nepaleisim šiais metais.